child of the land. See my tail rocking in contact. Sorry to deny you when you go. Namaste, Sarasvati Deva, Gauravani Pracharine, Nirasesa Shunyai, Ashuchai Shutaye, Kodhataru Gishchabo. Chaitanya Kabuchananda Shri Advaita Gadara Shri Vasari Gaura Bhakta Thank you.
Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. We'll be right back.
还想我数那个月这个那还想我数那在这个那还想我数那在这个那还想我数那在这个那也数那那那在这个那也数那那在这个那也数那那那在这个那也数那那那在这个那在拉他看的在这个那在拉他看的在这个那Jai Subhadra Ma, Jai Bhakti Datri, Jai Subhadra Ma, Jai Bhakti Datri, Jai Subhadra Ma, Jai Bhakti Datri, Jai Subhadra Ma, Jai Vaishnavasya, Jai Suraisha, Jai Vaishnavasya, Jai Suraisha.Nityananda Prabhu ki.
고운 길이 오르나니 주변 나는 남기 주마여 볼 나는 위담기 주부르소 정택전 저그나 보리 남기 주문 두주라 서그나 이디물 디마하 바프가 저그나 스왕께 주저그나 주바르데 주마디 수바드마이 수달 수주께 시시공의 재난 묶어부기 시저그나 드라티 아침하 모수르키 더 프레임하난데 some of it about the vindication. Oblation is some of the devotees. Oblation is some of the devotees. Oblation is some of the devotees. Oblation, oblation, she, good and good after. Oblation, she, good and good after. Gora, Grugan, Yagana, go to Guloru Hara. Gora, Gugude, Tamago, Pierre, Copa, Brixham. Gopala Gara Rati Dham Yati Singha Gora Govinda Deshi Kavaram Satatam Namami. I'll keep it. Uttama Adama Kichuna Bachila Jachiya Dileka Kola Kahe Premananda Himona Gauranga Vridoya Dariya Bola Braja Gauranga Kaha Gauranga Laha Gaurangera Namare Bolo Braja Gauranga Kaha Gauranga Laha Gaurangera Namare Jijana Gauranga Bhaje Se hoy amara pare je jana goranga baje se hoy amara pare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Yasya eva padam bhuja bhakti labhya prema vidana parama pumarta Chaitanya Chandraya namo namaste Chaitanya Chandraya namo namaste Madgavir api gopala Sri kuryat kripaya jari Tadaiva sambhaya pitva Rishayustat priya jana Sri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana rupaka Gopala ragunathapta Rajabala bapahima Nilachala nivasaya Nityaya Paramatmane Balabhadra Subhadrabhyam Jagannathaya Te Namaha Sri Jagannathaya Te Namaha Kadachit Kalindita Tavipina Sangita Karavo Mudabiri Narivadana Kamalasrada Madhupa Rama Shambhu Brahma Madhapati Ganesha Chitapado Jagannatha Swami Nayana Patagami Bhavatu Me Jagannatha Swami Nayana Patagami Bhavatu Me. So, I'd like to thank you all very much for being so kind. Norėčiau padėkoti jums visiems, kad esate tokie maloningi. Kad suteikėte man galimybę atlikti šią tarnystę, kad apsivalyčiau. I beg permission from His Holiness Bhakti Chaitanya Maharaj. Maldauju leidimo iš jo šventenybės Bhakti Chaitanya Maharaja. The Bhagavatam describes it Vinoda Patram, that unless we offer something to those personalities who have given us everything, how can we get anything ourselves? Bhagavatam apibūdinama, kad jeigu mes nieko nepasiūlome toms asmenybėms,
kurios duoda mums viską, kaip mes galim gauti ką nors. And it's like offering water to the Ganga. Tai lyg siūlyti vandenį Gangai. The Ganga is made out of water. Ganga juk padaryta iš vandens. But what can you offer to the Ganga? Ką galima pasiūlyti Gangai? You can only offer Ganga Jal. Galima tik tai Ganga Jal pasiūlyti. So I would like to, before we begin here, I'd like to offer something to the most senior person here and probably the shortest person here in assembly. Norėčiau prieš pradėdamas dėl to pasiūlyti čia vyriausiam asmeniui ir tikriausiai žemiausiam asmeniui. Short means not tall. So by doing that I hope that we can give respect to everyone. Ir tai darydamas tikiuosi, kad mes galim išreikšti pagarbą visiems. Oh my gosh. So this is our latest Govardhan magazine. And it's a good magazine partly because it has a connection with Lithuania, because the person who did the layout is from here, is Jimuna Pavli, who's hiding over there in the corner. Apie Govardhaną ir jisai susijęs su Lietuva dėl to, kad jie mūna pavanį matadžią, kuris slepiasi kažkur. So this is kind of like offering water to the Ganga because apie pavidalimą. Bhakti Chaitanya Maharaj is a reservoir of Govardhan Bhakti. Ir čia mes, čia kaip siūlyti Gangai vandenį, nes mes siūlom žurnalą apie Govardhaną, Bhakti Chaitanya Maharaj, kuris apie Govardhaną žiūrė viską. But we collected many things in here that devotees haven't seen or heard about, such as photographs of caves on Govardhan Hill. Ir mes į žurnalą sudėjome daug įdomių dalykų, kurių galbūt Bhakti nežino, fotografijų apie su Govardhano urvais ir panašiai. Turim gal 10 nuotraukų su 10 skirtingų urvų. And also very esoteric things, including the origin of Gunjamala. Why Gunjamala is so special? Ir daugybė ezoterinių dalykų, įskaitant ir istoriją apie tai, kaip atsirado Gunjamala, kodėl jinai tokia ypatinga. So we offer Mr. Bhakti Chaitanya Maharaj on behalf of all of you. Taigi siūlome Bhakti Chaitanya Maharaj jūsų visų vardu. Bhakti Chaitanya Maharaj ki? So he's the most senior person. Jisai pats iškeliausias asmuo čia. Because in a Vaishnava Sangha we want to give respect to everyone. Bet mes Vaishnava Sanghoje norime išreikšti pagarbą visiems. And then we'll go to the shortest person. Taigi nuo paties iškiliausio, dabar prie paties žemiausio. Come. So she's accepting this on behalf of everybody here. Taigi ji priims mūsų pagarbą visų vardu. What do we have for her? We have a Jagannath sticker. Ir mes turim jai Jagannathos lipduką. So we'd like to read something today. Actually, it's a verse from the 10th canto of the Bhagavatam. And we won't have any more announcements after this. So we won't have any more announcements. Po šito sako daugiau pranešimų neturėsim. So we want to come to our verse. This is a verse from the 82nd chapter of the 10th canto of the Bhagavatam. From the 82nd chapter. It appears in Madhya Lila chapter 13, text 136. That's what we're going to be reading from. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Vita Chandra Jaya Gaura Bhakta Brinda. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Ram Hare Ram. Ram Ram Hare Hare. Hare Ram Hare Ram. Čia yra posmas iš Bhagavatam, bet cituojama Čaitanya Čaritamritoje, Madhya Liloje 13 skyriuje 136 posmas. So if you have a smartphone or even if you have a stupid phone, but if it has a folio and it's not a stupid phone then. Jeigu turit smartphoną, tai kitaip tariant protingą išmanųjį telefoną arba net ir kvailą telefoną, tai galit naudotis. It's Madhya Lila, chapter 13, text 136. Čia Madhya Lila, 13 skyrius, 136 posmas. Please repeat.
Ahushchatena lina naba padara vindam. Ahushchatena lina naba padara vindam. Yogeshwarai hridi vichinta magara bodhai. Yogeshwarai hridi vichinta magara bodhai. Samsara kupa patitottaranavalambam. Samsara kupa patitottaranavalambam. Geham jusam api manasyudiyat sudanaha. Geham jusam api manasyudiyat sudanaha. Anyone else? Ahushchatena lina naba padara vindam. Yogeshwarai hridi vichinta magara bodhai. Samsara kupa patito taranavalambam. Yeham jusam api manasyudiyat sadana. Anyone else? Ahushchatena lina naba padara vindam. Yogeshwarai vidi vichinta magara bodhai. Samsara kupa patitottaranavalambam. Geham jusam api manasyudiyat sadana. Any Matajis? Ahushchatena lina naba padara vindam. Yogeshwarai hridi vichinta magara bodhai. Samsara kupa patitottaranavalambam. Geham jusam api manasyudiyat sadana. Ahus. The gopis said. Gopis tari. Cha. Yeah. Te. Tavo. Nalina naba. O viešpatė, kurio bamba yra kaip lotoso žiedas. Padara vindam. Lotosinės pėdos. Yoga Ishvarai. Didžiųjų mistikų jogų. Hridi. Širdyje. Vichintam. Medituojamos. Agada bodhai. Kurie yra labai išsilavinę filosofai. Samsara kupa. Tamsiame materialios egzistencijos šulinyje. Patita. Tų, kurie puolė. Uttarana. Išvadavimui. Avalambam. Vienintelis prieglobstis.
Geham. Šeimininiuose reikaluose. Džiušam. Tie, kurie užsiemė. Api. Nors. Manasi. Protuose. Uriat. Lai bus pažadinta. Sada. Visuomet. Na. Mūsų. The gopis spoke thus, Dear Lord, whose navel is just like a lotus flower, your lotus feet are the only shelter for those who have fallen into the deep well of material existence. Your feet are worshipped and meditated upon by great mystic yogis and highly learned philosophers. We wish that these lotus feet may also be awakened within our hearts, although we are only ordinary persons engaged in household affairs. Vertimas. Gopis kalbėjo, brangus viešpatė, kurio bamba yra kaip lotoso žiedas, tavo lotosinės pėdos yra vienintelis prieglostis tiems, kurie puolė į tamsų materialios egzistencijos šulinį. Tavo pėdos yra garbinamos ir jas medituoja didieji mistikai jogai ir labai išsilavinę filosofai. Mes trokštame, kad šios lotosinės pėdos taip pat apsireikštų mūsų širdyse, nors mes esame paprastos asmenybės užsiemusios šeimos reikalais. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. This is a quotation from Srimad Bhagavatam 10.82.48. The gopis were never interested in karma yoga, jnana yoga or dhyana yoga. Tai yra citata iš Šrimad Bhagavatam 10. giesmės 82. skyriaus 48. teksto. Gopės niekuomet nebuvo susidomėjusios nei karma yoga, nei jnana yoga ar dhyana yoga. They were simply interested in bhakti yoga. Jas paprasčiausiai domino bhakti yoga. Unless they were forced, they never liked to meditate on the lotus feet of the Lord. Jos niekuomet netroško medituoti į lotosinės viešpaties pėdas, nebent jos buvo priverstos tai daryti. Rather, they preferred to take the lotus feet of the Lord and place them on their breasts. Veikiau jos visuomet troškos viešpaties lotosinės pėdas priglausti prie savo krūtų. Sometimes they regretted that their breast was so hard, fearing that Krishna might not be very pleased to keep his soft lotus feet there. Kartais jos apgailestaudavo, kad jų krūtys yra tokios kietos, nes bijojo, kad Krišnai galbūt nėra malonu laikyti ten ant jų savo švelnes lotosinės pėdas. When those lotus feet were pricked by the grains of sand in the Vrindavan pasturing grounds, the gopis were pained and began to cry. Kai šias lotosinės viešpaties pėdas sužeisdavo smėlio grūdeliai Vrindavanoje ganyklose, gopiams labai skaudėdavo ir jos verkdavo. The gopis wanted to keep Krishna at home always, and in this way, their minds were absorbed in Krishna consciousness. Gopis troško visuomet Krishna turėti savo namuose, ir tokiu būdu jų protai buvo pasinėrę į Krishna sąmonę. Such pure Krishna consciousness can arise only in Vrindavan. Tokia tyra Krishna sąmonė gali kilti tik tai Vrindavanoje. Thus, Sri Chaitanya Mahaprabhu began to explain his own mind, which was saturated in the ecstasy of the gopis. Taigi Sri Chaitanya Mahaprabhu pradėjo aiškinti savo paties protą, kuris buvo pasinėręs į gopių ekstazę. So, today I wanted to say something to you about the meaning of Ratha Yatra. Šiandien norėčiau pasakyti jums šitą apie Ratha Yatros reikšmę. Many things are going on at the same time. Daugybė dalykų vyksta tuo pačiu metu. There are some persons who have an antaranga darshan and some who have a bahiranga darshan. Yra asmenybių, kurios turi antaranga darshaną ir bahiranga darshaną. Antaranga means they understand the inner meaning. Antaranga reiškia, kad jie
Ne, prázdné. Bahiranga means they just see some external cultural festival. O Bahiranga reiškia, kad jie tiesiog mato išoriškai kažkokį kultūrinį festivalį. I've been staying in India for over 10 years. And before I went outside again, and I hadn't given a lecture really to any public audience in over 10 years. Daugiau negu 10 metų buvau Indijoje ir prieš išvažiuodamas iš ten. Ir iki to laiko nebuvau skaitęs jokios viešos paskaitos. And in 2007, Krishna Kunda and I started traveling in Europe in different places. Bet 2007 metais mes pradėjom keliauti po Europos skirtingas vietas. And they asked me to give a talk at one Rathiatra festival. Ir Bhakti paprašė manęs pakalbėti per vieną Rathiatros festivalį. So I was a little confused. What am I going to tell them about Rathiatra? Taigi aš buvau truputį sutrikęs, ką reikės jiems papasakoti apie Rathiatrą. I was looking at the people. What kind of people are these? Žvalgiausi į žmonės ir bandžiau suprasti, kokie jie. And right away I noticed that basically no one came for the Rathiatra except for the devotees. Ir supratau, kad niekas į Rathiatrą daugiau neatėjo išskyrus bhaktus. But there was a big crowd there. Bet ten buvo pakankamai didelė minia. But most of them were coming out of the casino, which happened to be right next to the Rathiatra cart. Bet dauguma tų žmonių toje minioje tiesiog išeidinėjo iš kazino, kuris buvo netoli vietos, kur vyko Rathiatra. And they had hamburgers in their hands and beers and alcohol and cigarettes. Ir jau rankose buvo hamburgeriai, alus, cigaretės. And a lot of them had their arms around girls who I hope were their girlfriends. Ir kai kurie buvo apkabinę merginas, kurios tikiuosi ir buvo jų merginos. So what can we say? Taigi ką galim pasakyti? So I told them that the meaning of this festival is rescuing God from mechanical religion and bringing him to the village of our heart. Taigi aš pasakiau tokiems žmonėms, kad šis festivalis reiškia, kad mes gelbėjome viešpatį iš mechaninės religijos ir gražiname jį į mūsų širdis. Ir jiems tai labai patiko. Nes žmonės visuomet ieško kažko paslaptingo, kažko gilaus. And they've done statistics, they find that very few people today like organized religion. Ir yra statistika, kad labai mažai žmonių šiais laikais mėgsta organizuotą religiją. Can I ask all of you an honest question? Ar galiu jums užduoti sąžiningą klausimą, atvirą klausimą? No right or wrong answer. Nėra nei blogo, nei gero atsakymo. Raise your hand. How many of you, before you came to the Hare Krishna movement, really liked organized religion? Pakelkit rankas tie, kurie prieš ateidami į Krishna sąmonę tikrai mėgo tą formalią organizuotą religiją. Hari Bol Nanda Prabhu. He's the most organized religionist that we have here. Jisai pats labiausiai organizuotas religijos atstovas tarp mūsų. Okay. Now let me ask you another question, if you don't mind. How many of you joined the Hare Krishna movement because, damn, you just really like the way those Hare Krishna devotees do management and organization? Ir dar vienas klausimas, kas iš jūsų prisijungia prie Hare Krishna judėjimo, nes labai mėgstat, kaip Hare Krishna viską tvarko. Not even Hari Bol Nanda. Netgi Hari Bol Nanda, ne? So, okay, now, I'd just like to hear from you just for a minute or two. What is it that you don't like about organized religion? Dar norėčiau tiesiog kelias minutės apie tai pakalbėti. Ko jūs nemėgstate toje organizuotoje religijoje? Only Hari Bol Nanda can't answer, because he likes it. Hari Bol Nanda negali atsakinėti, nes jam patinka. So what is it you don't like about it? Basically, it's because the rules are higher than the personal aspect of it. Well, that's a very interesting way to put it. The rules are higher than the personal aspect of it. Nes taisyklės yra aukščiau už asmeniškumą. That's very nice. It's very thoughtful answer. Mataji in the back. There's no feelings. Nėra jausmų. It's kind of mechanical. Yes. Good. Anybody else? Some places we ask this question whether they want to go on for days, all the devotees. Kai kuriuose vietose užduodant šitą klausimą ir bhakti atsakinėtų dienų dienas. So we should think about what we're doing. Mes turėtume galvoti apie tai, ką patys darome. What is our mood, what is our purpose in having this festival? Kokia yra mūsų nuotaika ir tikslas šiame festivalyje?
If we're just doing something external, jeigu mes tiesiog kažkuo išorišku užsiimame, then why should we expect anyone's going to like it? Todėl kaip galime tikėtis, kad kas nors susižavės šitu festivaliu? They may say, "Wow, I really like that big cart and the way it's painted. That's a great cart." Žmonės gali sakyti, "O, tikrai man patinka šitas vežimas, labai gražiai dekoruotas." But just because someone likes a big cart and the way it's painted, do you think that's going to make them a devotee? Bet jeigu kažkokiam žmogui patiko vežimas ir tai, kaip jisai išpaišytas, mano tai padarys jį baktu? It's a nice parade. Tai nuostabus paradas. We should think deeply about what we're doing. Tačiau mes turėtume giliai galvoti apie tai, ką darome. So we purposely chose to read this verse from Madhyalila of Chaitanya Charitamrita. Taigi mes neatsitiktinai pasirinkome paskaityti šį posmą iš Madhyalilos Chaitanya Charitamritoje. Because I'd like to say something, a few things about this chapter in kind of an overall way. Nes norėčiau pasakyti keletą dalykų apie šį skyrių, kuriame yra šis posmas. Kokia buvo Čaitanijos Mahaprabhu nuotaika Ratrayatroje? Text 126 describes the words of Mahaprabhu. 126 posmas apibūdina Čaitanijos Mahaprabhu žodžius. And since maybe only 3 or 4 of you are Bengali scholars here, you can chant Hare Krishna in response. Ir kadangi tik tai keli iš mūsų čia esam Bengali žinovi, tai visi kiti galim Hare Krishna atkartoti. Avishe she Radha Krishna kore nirvedam Sehi tumi se ame se navasangam Bolo Hare Krishna Hare Krishna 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 spoke thus to Lord Jagannath. Taigi Šri Čaitanya Mahaprabhu taip kreipėsi į viešpatį Jagannatą. You are the same Krishna. Tu esi tas pats Krishna. And I'm the same Radharani. O aš ta pati Radharani. We're meeting again in the same way. Mes susitinkame vėl tokiu pat būdu. That we met in the beginning of our lives. Kaip savo gyvenimo pradžioje susitikome. Tatapi Amaravana Hare Vrindavan Vrindavani Udhakaro Abhanachana Bolo Hare Krishna Hare Krishna is still attracted to Vrindavan Dham. Nors mes abu esame tokie patys, mano protą vis dar traukia Vrindavan Dham. I wish you will please again appear there. Aš trokštu, kad tu ir vėl ten apsireikštum. With your lotus feet in Vrindavan. Savo lotosinėmis pėdomis Vrindavanoje. So this was in the mood of Radharani at Kurukshetra. Taigi čia kalbama Radharanės Kurukshetroje nuotaika. Ihan lokaranya hati gora ratnamani aham pushparanya vrinda pika narasuni bolo Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Kurukšetroje yra minios žmonių, drambliai ir arkliai, taip pat karietų dundėjimas. But in Vrindavan, there are flower gardens. Tačiau Vrindavane yra gėlių sodai. And the humming of the bees. Ir bičių dūzgimas. And chirping of the birds can be heard. Ir paukščių čirpėjimas gali būti girdimas. Iham Raja Vaisha Tsongye Sada Chatriya Dhamma Aham Gopa Vaisha Tsongye Murali Vada Kurukshetra, you're dressed like a royal prince. Radharani pasakė, čia Kurukshetroje tu apsirengęs kaip karališkas princas. Like great warriors. Kurį lydi didus kariai. But in Vrindavan, you appeared just like an ordinary cowherd boy. Tačiau Vrindavane tu buvai kaip įprastas piemenukas. Accompanied only by your beautiful flute. Kurį lydėjo tik tai tavo nuostabi fleita.
Raje Toma Sangeje Sukha Aswadan Sehi Sukha Samudreda Inanayeta Tanbo Hare Krishna Hare Krishna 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 Not even a drop of the ocean of transcendental happiness that I enjoyed with you in Vrindavan. Čia nėra nė lašelio iš tos transcendentinės laimės vandenyno, kurio aš mėgavausi su tavimi Vrindavanoje. Amalana puna lila kuraho Vrindavane Kabe amana vansha Vaya chakurane bolo Hare Krishna Hare I therefore request you to come to Vrindavan. Todėl prašau tavęs grįžti į Vrindavaną. And enjoy pastimes with me. Ir džiaugtis žaidimais su manimi. If you do so, jei tu tai padarysi, my ambition will be fulfilled. Mano ambicija bus išpildyta. So we should understand what's happening at Rathyatra. Taigi turėtume suprasti, kas vyksta Rathyatroje. The gopis are coming there to see Krishna. Gopės susirinka ten pamatyti Krishna. And they want to rescue him from mechanical religion. Ir jos nori išvaduoti jį iš mechaninės religijos. And bring him to the village of their hearts. Ir grąžinti jį į savo širdžių kaimą. Yesterday, I was trying to understand what was going on at Rathyatra. Vakar bandžiau suprasti, kas vyksta mūsų Rathyatroje. And I was looking at it looked like we were all getting arrested. Ir atrodė, kad mus visus areštavo. I saw the police in front of us, the fires. Mačiau policiją ir priešais mus ir kolonos pabaigoje. I wondered maybe I should run. I didn't know. Ir galvojau, gal man jau reikia bėgti. And then I realized, no, this is very important, this is very good, the police must be here. Bet tada suvokiau, ne, tai labai svarbu ir labai gerai, policija turi čia būti. Do you see this rope? Ir mato čia virvę. This is not an ordinary rope. Tai ne šiaip paprasta virvė. This rope is made out of silk. Ši virvė padaryta iš šilko. And this rope was used to tie Lord Jagannath and Puri to the cart. Ir šią virvę naudoja Jagannatha Puriya, kad pririštų Jagannatha prie vežimo. One of the Mahants in Puri gave us this. Ir vienas iš Mahantų Puriya mums davė. This red cloth is actually part of Jagannath's body. Ir ši raudona dalis yra dalis Jagannatos kūno. This rope is talked about by Sri Chaitanya Mahaprabhu. Ir apie šią virvę kalba Sri Chaitanya Mahaprabhu. He says that this rope is actually an incarnation of Ananta Sesha. Sako, kad ši virvė yra Ananta Sheshos inkarnacija. So what does it mean when the gopis are pulling the chariot? Taigi ką reiškia, kai gopės tempia vežimą? What are those ropes? Kas yra tos virvės? Can you tie up Krishna with an ordinary rope? Ar galima Krishna surišti įprastomis virvėmis? Even Mother Yashoda tried. Netgi motina Yashoda bandė. It was very difficult. Bet buvo labai sudėtinga. Krishna says in Hari Bhakti Sura Dvaya. Krishna sako. Sadamuktopi badhosmi bhaktena sneharajubi. He says that although I'm Mukunda, I'm always liberated. Nors aš esu Mukunda, aš visuomet išsivadavęs. I become bound up with a rope of love of my devotees. Tačiau mane suriša mano atsidavusiųjų meilės virvės. So when the gopis are pulling that chariot, they're not pulling with ordinary ropes. Taigi, kai gopis traukia tą vežimą, jos traukia neįprastomis virvėmis. They're binding Krishna up with the ropes of love. Tačiau jos suriša Krishna savo meilės virvėmis. And I thought, oh, the devotees here in Lithuania are so intense, they want Jagannath to return to Vrindavan. Ir aš pamaniau, kad bhaktai čia tikrai tokie labai rimti ir jie trokšta grąžinti Krishna į Vrindavaną. Maybe you're thinking the ropes are not enough. Ir jūs gal net pagalvojat, kad virvių neužtenka. So we're also going to bring the police. Tai nusprendėt ir policiją pasikviesti. Jagannath, you have to come with us because the police have you surrounded. Tai Jagannath, tu turi važiuoti su mumis, nes tave ir policija apsupo. This is the mood of the gopis. I wouldn't pass this around. Tokia yra gopių nuotaika. Pasiūsi šią virvę. But if you don't return this, we're going to call the police. Bet jeigu jos negražinsit, mes iškviesim policiją. I'll lock you up. Ir užrakinsim jūs. So, what is the meaning of this Rathyatra festival and how is it practical for us? Ką
Ką reiškia Rathnyatros festivalis ir kokia jo praktinė reikšmė mums? We can use it as a way to go and try to make new members. Galim pasinaudoti juo, kaip kad pritrauktumėm naujų narių. It's a nice way to advertise Krishna consciousness. Tai labai geras būdas pamokslauti Krishna sąmonę. But there's something more to it for all of us also. Bet kiekvienam iš mūsų šis festivalis turi didesnę reikšmę. I'll sing a line or two of a very nice song by a famous Gaudi Vaishnava poet. His name was Yadudas. Padainuosiu keletą eilučių iš Yadudas, žymaus Vaishnavo poeto dainų. And you can chant Hare Krishna. Ir jūs galite atkartoti Hare Krishna. Mahamdhamele kodaye pitana kele sattvasam pradaye kaya bhuta dhoha Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 This song by the poet Yadudas we printed in our email magazine or Bindu magazine. Šią dainą mes poeto Yadudas šią dainą mes išspaudiname savo It describes the kirtan of Sri Chaitanya Mahaprabhu at Rathyatra. Kuri apibūdina kirtaną, kurį viešpats Chaitanya atliko Rathyatroje. Chodike mahanta meli koraye kirtana keli from all four directions. Chodike means four directions. Iš visų keturių pusių. Mahanta meli. All the mahants, all the senior persons from all over, they were coming together. Visos mahantos, tai yra visi iškiliausi asmenys rinkosi. Koreye kirtana keli, and they're doing pastimes of kirtan. Ir jie turėjo kirtano žaidimus. Sapta sampradaya gaya geet. And there's hundreds of different sampradayas, and they're all singing together. Ir ten buvo susirinkę šimtai sampradajų, ir visos dainavo drauge. This word sampradaya is very significant. Šis žodis sampradaya yra labai svarbus. Here in this Lila 13, this word is used, I think, 10 times. Šiame 13-ame Madhya Lila skyriuje šį žodį vartoja galbūt 10 kartų. And how is it used? Ir kaip jisai vartojamas? It's used to describe the followers of Advaita Acharya. Jį vartoja tam, kad apibūdintų Advaita Acharyos. The followers of Chandrasekhar Acharya. Ir Chandrasekharas Acharyos. The followers of Srivas Thakur. Pasekėjo Srivas Thakuras pasekėjo. But you may say, wait a minute, I thought we were all part of the same sampradaya. Bet jūs galite sakyti, palaukit, aš galvojau, kad mes tos pačios sampradajos dalis. What is the necessity of using that word repeatedly in this chapter? Taigi kam reikia vartoti šį žodį vėl ir vėl šiame skyriuje? It has a deep purport. Tačiau tam yra gili prasmė. Chodike mahantamele koreye kirtana keli sata sampradaya gayagi. We can do kirtan with everyone, with the whole world. Mes galime daryti kirtaną su visais, su visu pasauliu. We can do kirtan even with Christians and Muslims and anyone. Galime daryti kirtaną ir su krikščioniais, ir su musulmonais. But Krishna Katha, that's another thing. Tačiau Krishna Katha, tai kitas dalykas. Because Krishna Katha, Rupa Goswami says, is guyam apgeti prichiti. It's something very confidential. Nes Krishna Katha, tai yra kažkas labai slaptingo. And it's that Krishna Katha which makes a sangha. Ir būtent Krishna Katha padaro sangha. It's described by Krishna in the 11th canto of the Bhagavatam. 11. Bhagavatam giesmėje paaiškinama. Parasparanu katanam pavanam bhagavad yasa mito rati mitashtu stir nivrita mita atmana. Devotees should learn how to associate with each other. Bhakti turėtų išmokti, kaip bendrauti vieni su kitais. It's important. We need to learn how to associate. Labai svarbu išmokti, kaip bendrauti. And how do we do that? Ir kaip mes tai padarytume? It doesn't mention kirtan. Čia neminima kirtanas. Kirtan is a given. Everyone does kirtan. Kirtaną daro visi. But if you want to have a Vaishnava sangha, bet jei norite turėti Vaishnava sangha, then you must have Krishna Katha. Tuomet būtina Krishna Katha. And that Krishna Katha has to be something intimate. Ir ta Krishna Katha turi būti intimi. Sometimes we were speaking with Bhakti Chaitanya Maharaj yesterday about this. Sometimes devotees think, oh, I'll go here and there and I'll hear many things from many Vaishnavas.
Mes vakar su Bhakti Chaitanya Maharadžu kalbėjomės, kad kartais Bhakti būna tokia nuotaika, kad eisiu ir ten, ir ten, ir klausysiuosi iš įvairių skirtingų lektorių. And from one perspective, that sounds very nice. Ir iš vienos perspektyvos tai skamba labai nuostabiai. But this kind of hearing that we do for Bhakti is not like hearing in a university. Tačiau tas klausimasis, kurio užsiėmėm dėl Bhakti, nėra visiškai toks pats klausimas kaip universitete. Our purpose is not collecting information. Mūsų tikslas nekaupti informaciją. Our purpose is we want to develop bhakti. O mūsų tikslas yra tas, kad norime išsiugdyti bhakti. And so that comes from very intimate hearing. Ir tai ateina iš labai intymaus klausimuose. Ramanujacharya, in his Gita Bhashya commentary, he explains there's three aspects to what he calls shravan adhikar, the qualification to hear. Ramanujacharya savo Gita Bhashya komentare atskleidžia, kad yra trys aspektai. Those three are pranipat, pariprasna, and seva. Ir jie yra tokie, kuriuos išvardinau. You should submit yourself to the speaker. Reikia atsiduoti kalbėtojui. You ask respectful questions. Reikia užduoti pagarbius klausimus. And you render service to it. Ir tarnauti jam. Because hearing is not a casual thing. Tačiau nes klausimasis nėra įprastas dalykas. Of course, casual people, they may hear in a casual way. Aišku, paprasti žmonės ir klausosi paprastai. But they won't go very deep in bhakti. Bet jie labai giliai į bhakti nepasineria. They may collect a lot of information. Jie gali prikaupti daug informacijos. And it may look very impressive. Ir tai gali labai tik žavinčiai atrodyti. They won't have that bhakti. Bet jie neturės bhakti. Because bhakti comes, bhakti stu, bhagavad bhakti sangena parijayate, the Brihadaranyaka Purana says that bhakti comes from a relationship with sadhu guru. Nes bhakti kyla iš mūsų santykio su sadhu guru. So we don't run around hearing from so many different people because I understand that hearing implies a relationship. Ir todėl mes nelakstume aplink klausydamiesi iš visų ko įmanoma, nes bhakti reiškia mūsų santykis. So it's important that we make a relationship. Taigi labai svarbu, kad mes užmėgstumėm santykį. That we have, because when you hear together, then you get the same kind of conception. Nes kai klausomės drauge, tuomet ir turim tokį patį suvokimą. Otherwise, we may be just out there pulling a chariot and one devotee says, what are we doing? And the other devotee says, I don't know, they just told me to come out here and do this. Nes jeigu klausysimėm labai padrikai, tai tuomet eidami Radhayatrui, gal kažkas užduos klausimą, ką mes čia darom, kitas bhaktas atsakys, nežinau, tiesiog sakė ateiti. Govinda Maharaj told me a funny story once. Govinda Maharajas kartą man labai istoriją papasakojo. When he first joined the temple, he was a new bhakta, and they had Jagannath deities there, but somehow he didn't even see the deities. Jisai papasakojo, kad kai prisijungė pirmą kartą prie šventyklos, ten buvo Jagannathų dievybės, tačiau jis jų net nepastebėjo. And in those days, at that place, sometimes they were getting new devotees to do services to the deity. Ir tais laikais kartais tarnystės dievybėm darydavo visai nauji žmonės. So one day the temple president asked him, you should do some service for Jagannath. Taigi vieną dieną šventyklos prezidentas paprašė jo atlikti tarnystę dievybėms. He hadn't even noticed them up until then. O jis iki tol net nebuvo jų pastebėjęs. And so he asked the temple president, he said, who are they anyway? Jis paklausė šventyklos prezidento, kas jie tokie? And the temple president said, I don't know. O šventyklos prezidentas atsakė, nežinau. They just told us to worship them. Mums tiesiog sakė jas garbintis. So we need to have Krishna Katha. Taigi mums reikia turėti Krishna Katha. So we have some similar conception. Kad turėtumėm bendrą suvokimą. A conception which comes from the heart. Tokį suvokimą, kuris kyla iš širdies. That's very, very important. Tai labai, labai svarbu. And that sangha is going to be an intimate sangha. Ir tokia sangha bus labai intimi, artima. And Bhakti Sandarbha Jiva Goswami says, very new people, neophytes, they go and they hear from many, many different places. Bhakti Sandarbha Jiva Goswami sako, kad yra daugybė naujų žmonių, kurie klausosi iš įvairių kalbėtojų. But after some time they meet someone and they really like the mood of that person. Bet po kurio laiko jie sutinka kokį nors vieną žmogų ir jiems labai patinka jo nuotaika. I hope all of you like the mood of Srila Prabhupada.
Kaip tikiuosi, kad daugumai iš jūsų patinka Šilos Prabhupados nuotaika. Ir tada toks žmogus sako, aš noriu klausytis iš šios asmenybės. Aš noriu klausytis tokioje linijoje. And in that way we begin to develop bhakti. Ir šitai mes pradedame ugdytis bhakti. The hearing is not a casual thing. Klausymasis nėra paprastas dalykas. We should come together and hear and chant so that we develop a Vaishnava sangha. Taigi mes turėtumėm susirinkti drauge ir klausytis ir kartoti, kad išsiugdytumėm Vaishnava sangha. Sometimes even devotees think there's no such thing as love in the material world. Kartais netgi bhakti galvoja, nėra šiame materialiame pasaulyje meilės. Once we were in Odessa, Ukraine, a few years ago, and I gave a class, and I was speaking about how devotees should learn to love each other. Mes vieną kartą buvome Odesoje, Ukrainoje, ir kalbėjau apie tai, kaip turėtumėm išsiugdyti meilę. And after the class, one of our brahmachari friends raised his hand, Mr. Bhuji, there's no such thing as love in the material world. Ir po paskaitos vienas mūsų brahmacharis draugas pakėlė ranką ir pasakė, Prabhuji, materialiame pasaulyje nėra meilės. That's true. Tai tiesa. But we don't want to live in the material world. Bet mes visai nenorime gyventi materialiame pasaulyje. Our sangha should be the spiritual world. Mūsų šventyklos, mūsų sanga turėtų būti dvasinis pasaulis. And the Satvata Tantra describes. Satvata Tantra. Satvata Tantra apibūdina. Hari Lila Sutochara Pareshu Satatam Tvaya Kaya Pratistava Hare Yata Bhakti Nanashyati. That we should learn to love devotees. Mes turėtume išmokti mylėti atsidavusius. And how does that love come? Ir kaip ta meilė kyla? By hearing and chanting Krishna Katha together. Drauge kartojant ir klausantis Krishna Katha. And if we come together in that way, then yata bhakti nanashyati, your bhakti will always be protected. Ir jeigu tokiu būdu susibursime draugen, tuomet mūsų bhakti visuomet bus apsaugota. So we should hear something about this verse we're reciting this morning. Taigi turėtume šitą apie šį posmą dar išgirsti. This is a wonderful verse. It's the last verse of the 82nd chapter of the 10th canto. Šis posmas, kurį skaitėme, yra paskutinis 82 skyriuje 10 giesmėje. This, you might be interested to know, is the only verse that Sukadeva Goswami gives that was spoken by the gopis when they met Krishna again at Kurukshetra. Ir svarbu žinoti, kad tai yra vienintelis posmas, kurį Sukadeva Goswami cituoja, kurį išsakė gopės, kai jos buvo Kurukshetroje. Now you may say, they only said one verse to say, didn't they have anything more to say to Krishna? It's been a long time. Tai gali kilti mintis, nejaugi jos neturėjo nieko daugiau ką pasakyti, tiek laiko turėjo ir tik vieną posmą pasakė. We came across one commentator in the Bhagavatam who explained it. He said that actually the gopis said many things. Ir mes atradome tokį komentarą vieną Bhagavatam, kuriame buvo sakoma, kad iš tikrųjų jos labai daug pasakė dalykų. But their words were so full of pain that Sukadeva Goswami couldn't tolerate repeating it. Bet jų žodžiai buvo tokie skausmingi, kad Sukadeva Goswami nenorėjo jų kartoti. So he only gave one verse. Dėl to jisai pacitavo tik vieną posmą. And what is this verse? O ką reiškia šis posmas? The gopis are saying, oh, our dear Krishna, you're the supreme personality of Godhead. Gopė sako, o mūsų brangus Krishna, tu esi aukščiausias Dievo sūnus. Nalina Naba, from you, you have a lotus navel from which Lord Brahma comes, your Lord Vishnu. Tu turi bambą, iš kurios išauga lotosas Brahmas. Yogeshwarai, hridi vichintama gada bodhai, you're worshipped by the greatest of yogis and mystics. Tave garbina iškiliausi jogai, mystikai. Samsara kupa patitotara nabalambam. And who are we? We're just fallen householders as gopis. O kas esame mes? Mes tiesiog puolusios puolę šeimos žmonės. Geham jusam api manasyudi yat sadana. Please appear in our minds. Prašau, apsireišk mūsų protuose. Our acharyas have described that actually this verse has a number of different meanings. Tačiau mūsų ačiarijos paaiškina, kad šis posmas iš tikrųjų turi daugybę prasmių. Dabar norėčiau padaryti šį posmą praktišku. Kiek iš mūsų čia vyrų esančių yra susituokę?
So I'd like to explain something called, in Sanskrit, called Parokshavad. Norėčiau paaiškinti kažką, kas sanskritų vadinamas. See, this verse is Parokshavad. Šis posmas apibūdinamas būtent taip. It means the gopis are saying one thing, but they mean another thing. Tai reiškia, kad gopis sako vieną dalyką, bet turi galvoje visai ką kitą. Prabhuji, how long have you been married? Kiek jūs laiko jau susituokęs namo? Two. 2 years. 2 metus. So what if on your 10th wedding anniversary, your wife is cooking for 3 days, she wants to have a very romantic. And you come home and you say, sweetheart, I know it's our anniversary, but some of the boys asked me to go swimming with them today. Do you mind if I go with them? Aš žinau, kad tai mūsų metinės, bet vyrukai paprašė manęs eiti draugę palaukioti. And then your wife says, fine, go right ahead. Ir tada jūsų žmona sakys, gerai, eik. So what does she mean? Ką jie iš tikrųjų turi galvoje? Does it mean fine, go right ahead? Ar tai reiškia, kad gerai, eik? This is Parokshavad. Tai yra Parokshavad. It has a double meaning. Turi dvigubą reikšmę. Ladies, the poor man just here, she said, fine, go right ahead. So I went ahead. Mielosios moterys, vyrai, vargšeliai tiesiog ir girdi tiesiogiai. Bet jie pasakė, gerai, eik. You need to learn and understand that ladies, when they say one thing, sometimes they mean something else. Bet vyrai, jums reikia išmokti, kad moterys kartais sako vieną, bet turi galvoje ką kitą. The men here, fine, go right ahead. Vyrai girdi, gerai, eik. But the lady really means is something else. Tačiau moteris galvoje turi visai ką kitą. She's really saying, you're a jerk. And if you do this, when you come home, I'm not going to be here, I'm going to my father's house. So this is Parokshavad. And the gopis are very expert at Parokshavad. Don't think they're just offering prayers, oh dear God, and like that. They don't speak like that to Krishna. Gopis taip nesikalbėjo su Krishna, jos nesimelsdavo, tiesiog o brangus Dieve. The verse has a very deep meaning. Šis posmas turi labai gilią prasmę. Ahushchate nalina nabapadaravinda. Oh, excuse us, Krishna, we heard that you went to Dwarka and now you become God. O, atsiprašau, Krishna, mes girdėjome, kad tu iškeliavai į Dvaraką ir dabar tu tapai Dievu. And all the yogis and mystics are all worshipping you. Ir visi jogai, mystikai dabar tave garbina. And who are we? We're just fallen ladies from some little village you may have heard of before, called Vrindavan. O mes, kas esam tokios, mes tiesiog puolusios nereikšmingos moteraitės iš kaimelio, apie kurį tu galbūt girdėjai, jį vadina Vrindavanu. Now you become God. O dabar tu tapai Dievu. You're a big man. Tu didis žmogus. Do you still remember that village? Ar tu vis dar atsimeni tą kaimą? Do you remember your mother, your father? Ar atsimeni savo mamą, tėvą? Do you remember the cows? Karves? Do you remember the gopis? Gopės atsimeni? You tried to tell us you sent that fellow Uddhava. Tu bandėjai mums šitą pasakyti, siuntei tą Uddhavą. And you tried to tell us that we should meditate on you. Ir troškai mums perduoti, kad mes turėtumėm į tave medituoti. But we can't meditate on you. Bet mes negalime į tave medituoti. We can't, we're not yogis. Mes ne jogai. When we try to meditate on you, we fall unconscious. Kai mes pabandome medituoti į tave, mes prarandame sąmonę. The gopis fall unconscious. We can't do meditation. Apimtos ekstazės, mes prarandame sąmonę, negalime medituoti. And they said some people in this samsara coop, this dark well, this ocean of material existence. Ir jos sako, kai kurie žmonės šitame tamsiame materialios egzistencijos šulinyje. But our samsara coop is a dark well of separation from you. Tačiau mūsų tas gilus šulinys tamsus yra išsiskyrimas su tavimi. And so they speak in this way. Ir taip jos kalba. And a kind of Parokshavad to Krishna. Ir jos taip Parokshavad su Krishna kalba tokiu būdu. We should understand the very, very deep moods of this Ratha Yatra. Turėtume suprasti labai, labai gilias šios Ratha Yatros nuotaikas. Bhaktivinoda Thakur, Harinam Chintamani, and also his commentary on Bhagavad Das Goswami's Manasiksha. Bhaktivinoda Thakur savo Harinam Chintamani ir taip pat komentuodamas Manasiksha. He says that there are two categories of names of Krishna. Sako, kad yra dvi Krishnos vardų kategorijos. Do you know that? Ar žinojat?
A very interesting thing. Labai įdomus dalykas. Please listen to what he says in Harinam Chintamani. You can chant Hare Krishna. Paklausykit, ką jisai sako Harinam Chintamani, ir atkartokit Hare Krishna. Mukhya Ogona Bede Krishna Nama Dvi Prakar Mukhya Nama Shraya Jiva Paya Sarvasar. Hello. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. This is a Krishna Nam Dvipakar. There's two types of Krishna's names. Jis sako, kad yra du Krishnos vardų tipai. Mukhya Ogona. There's primary names and secondary names. Yra pirminiai ir antriniai vardai. And he says, Mukhya Nama Shrai, by taking shelter of the primary names, we get the greatest benefit. Ir priėmę prieglobstį prie pirminių vardų, mes gauname didžiausią naudą. He says, Chalila Ashraya Kori Jata Krishna Nam, say Mukhya Nama Sarva Guna Dam. That the Mukhya Nams, the primary names, are names which describe Krishna's pastimes. Ir tie pirminiai vardai, jisai sako, yra vardai, kurie apibūdina Krishna žaidimus. Govinda Gopala Ram Shri Nandanandan Radhanatha Hari Yasomati Pranadan Madana Mohana Shama Sundar Madhava Gopinatha Braja Gopa Rakala Yadav. These are different primary names that indicate pastimes of Krishna. Tai skirtingi pirminiai Krishnos vardai, kurie nurodo jo žaidimus. And then what are the secondary names? O kokie yra antriniai vardai? Jada Prakritira Parichaya Nama Jata Prakritira Gune Gona Vedira Samata. Those secondary names are names which indicate the Lord's relationship with dull matter. Antriniai vardai yra tokie viešpaties vardai, kurie nurodo jo santykį su materia. Harsha? Okay. And what are some of those names? Kokie yra tie vardai? Shristikarta Paramatma Brahma Stitika Jagat Sanharta Pata Yagnishara. Shristikarta, the creator. Kūrėjas. Paramatma, the super soul. Super siela. Brahmanas. Jagat Sanharta. That personality who is a destroyer of the material worlds. Ta asmenybė, kuri sunaikina materialius pasaulius. And Bhaktivinoda Thakura also says Jagannath. Ir Bhaktivinoda Thakura taip pat sako Jagannath. It's a secondary name. Yra antrinis vardas. But you'd be interested to know that Sri Chaitanya Mahaprabhu, he addressed Jagannath as Jagannath during Ratha Yatra. Tačiau įdomu žinoti tai, kad Ratha Yatras metu viešpats Chaitanya kreipėsi į Jagannatą kaip į Jagannatą. These are secondary names. Tačiau tai yra antriniai vardai. And secondary names, Krishna Das Kaviraj Goswami says, they give some pious benefit. Ir Krishna Kaviraj Das Goswami sako, kad antriniai vardai duoda dorybingą naudą, dorybingos veiklos naudą. He said, but they don't give love of God. Bet jie neduoda meilės Dievui. So then, what are we doing? Tai o ką mes čia darom tada? But Chaitanya Mahaprabhu was doing. Bet Chaitanya Mahaprabhu tai darė. Because Sri Chaitanya Mahaprabhu is in the mood of the gopis. Nes Chaitanya Mahaprabhu buvo gopių nuotaikoje. And the gopis are addressing Krishna as God. Ir gopės čia kreipiasi į Krishna kaip į Dievą. Nalina Nava is a secondary name of the Lord. Nalina Nava yra antrinis viešpaties vardas. And they're addressing him like that. Ir jos kreipiasi į būtent tai. And by speaking in that way, there's some paroksha bhav. Ir tai reiškia paroksha bhav, kad jos taip sutaikėjusi. Ir toks dvigubas kalbėjimas taip pat slepia labai gilius jausmus. You've been captured by mechanical religion. Tai nurodo, kad tave pagrobė mechaninė religija. And now they call you Jagannath. Ir dabar jie vadina tave Jagannath. But we know you as Shamasundara. Bet mes žinom, kad tu esi Shamasundara. We know you as Yashodananda. Mes žinom, kad tu esi Yashodananda. We know you as Radhakant. Radhakant. We want to bring you back to Vrindavan. Ir norime tave grąžinti atgal į Vrindavaną. We should think about it. Mes turėtumėm apie tai pagalvoti. And we should come together with this kind of mood. Ir turėtumėm susirinkti drauge tokia nuotaika. And if we go very, very deep in this way. Ir jei labai pasinersim giliai tokiu būdu. An amazing thing happens. Gali nutikti nuostabus dalykas. You're not just practicing
organized mechanical religion. Mes ne šiaip praktikuojame organizuotą mechaninę religiją. But when we come together and hear these things with some feeling, bet kai mes susirenkame ir klausomės apie šios dalykus su jausmais, that feeling comes out in our kirtan. Toks jausmas išsireiškia per kirtaną. And then we develop a very, very loving sangha. Ir tada mes išugdome labai, labai meilės kupiną sangą. Our society should be the most loving society. O mūsų visuomenė turėtų būti labiausiai mylinti. When you meet someone on the street and give them a book, what do you tell them? Kai sutinkate kažką gatvėje ir duodate knygą, ką sakote tiem žmonėms? We used to sometimes tell them, this is a book all about the science of love. Mes sakydavom, kad tai knyga, kuri tik tai apie meilės mokslą kalba. People say, wow, that's really cool. I'd like to learn about the science of love. Ir žmonės sako, o, tai labai nuostabu, aš norėčiau išmokti meilės mokslą. So then sometimes they come to the temple. Ir tada kartais jie ateina į šventyklą. This must be the most loving place. Ir galvoja, čia turėtų būti labiausiai meilės kupina vieta. Because here everyone is practicing the science of love. Nes čia visi praktikuoja meilės mokslą. But then we go and we find out this one just got divorced and they remarried another one who got divorced also. Ir tada išsiaiškini, kad šitas ką tik išsiskyrė, kitas vėl vedė ir taip toliau. And maybe there's some quarrels going on. Ir gal kažkokie pykčiai. One person told me once they'd been to a temple. I went there 6 times and nobody ever talked to me. Vienas žmogus pasidalino su mumis, kad 6 kartus buvo nuėjęs į šventyklą ir niekas su manim net nekalbėjo. This temple is Jagannath's temple. Ši šventykla yra Jagannatha šventykla. And Jagannath has so much love for everyone. Ir Jagannatha turi tiek daug meilės kiekvienam. We're Jagannath's servants. Mes esam Jagannatha's tarnai. And when one of Jagannath's lost devotees comes back to his home, ir kai vienas iš Jagannatha's prarastų atsidavusių grįžta atgal, we should be so loving. Mes turėtumėm tiek daug meilės jiems duoti. I know many devotees have told me that sometimes the first time they ever walked into a Hare Krishna temple. Žinau, atsidavusių, kurie pasako, kad pirmą kartą, kai atėjo į Hare Krishna šventyklą, a devotee greeted them. Juos sutiko bhakti. And what was the first thing that devotee told them? Ir koks buvo pirmas dalykas, ką tas bhaktas pasakė? Welcome home. Sveiki, grįžę namo. This should be the mood in our sangha. Tokia turėtų būti mūsų sangos nuotaika. Ir ši nuotaika nėra kažkas dirbtino. Some new age gathering of people. Kaip koks nors new age susirinkimas. We tell everybody, everyone stand up. Kur sako, atsistokit. Turn to the person next to you. Atsisukit vieni į kitus. And tell them, I love you. Ir pasakykit, aš tave myliu. And give them a hug. Ir apkabinkite. And everything's okay. Ir tada viskas bus gerai. What is that? It has no meaning. Tai neturi prasmės. Because this I love you, what does it mean? Nes šitas tuščias aš tave myliu, ką reiškia? Do you know who I am? When you say I love you, who am I? Kai sakote aš tave myliu, kas yra tas aš? Do I know who I am? Ar jūs žinote kas aš? Do I know what love is? Ar žinot kas yra meilė? Do I know who you are? Ar žinot kas tas kitas žmogus? The whole phrase doesn't mean anything. Visa ta frazė nieko nereiškia. But when we keep Krishna in the center. Tačiau kai Krishna pastato in a deep way, not in a mechanical way, like the kind of organized religion that none of us likes. Bet ne mechanišku būdu, giliu, ne tokiu būdu kaip organizuotoje religijoje, kurioje mes niekas nemėgsta. We keep it in a deep way, then all we develop such wonderful relationships. Kai padarome tai giliu būdu, tada visi tarpusavyje turime nuostabius santykius. People should come to our temple and they say, I couldn't understand the philosophy. Ir žmonės gali tada ateiti į šventyklą ir sakyti, kad nesupratau filosofijos. Nieko nežinau apie tą kartojimą ir klausymąsi. Bet jausmas buvo geras. Ten buvo tiek daug meilės. Jaučiausi toks laukiamas. Visi sutiko mane su tiek daug meilės. Ir mačiau, kad jų tarpusavio santykiai tokie gilūs. This is what we need to do for our society. Mums reikia taip padaryti savo visuomenę. Otherwise, if people just see us pulling a cart. Nes jeigu ne, tai tada žmonės tiesiog matysim, kad tempiam vežimą. And they ask, what are you doing? Ir paklaus, ką čia daro? I don't know, they just told me to come out here today. Nežinau, man tiesiog pasakė, šiandien čia ateit. It's part of our organized religion. Tai dalis mūsų religijos formalumo. I don't think people are going to be so attracted. Nemanau, kad tokie atveju žmonės labai patrauktų. Come together and we hear something deep. Bet kai susirinkame ir klausomės kažką gilaus, ir tada su tuo įkvėpimu, trokštame atlikti tarnystę. Tarnystę iš širdies.
Before we begin something, we begin with a sankalpa. Prieš pradėdami kažką, mes turime pradėti su sankalpa. Sankalpa means a promise or a vow. Sankalpa tai yra pažadas arba įžadas. And before you perform any Vedic ritualistic ceremony, you're supposed to do a sankalpa. Ir prieš atlikdami įvairius ritualus vedinius, turite atlikti visą laiką sankalpą. Sri Chaitanya Mahaprabhu has also given us our sankalpa for all of our activities in bhakti. Ir Sri Chaitanya Mahaprabhu davė mums visiems visai mūsų bhakti veiklai sankalpą. Sankalpa means what defines our activity, what focuses it. Sankalpa reiškia tai, kas apibūdina mūsų veiklą, koks yra tas tikslas, į ką susitelkti. Kokia yra mūsų sankalpa? Nadanam, nadjanam, nasundarim, kavitam bhajavadisha kamaye, mama janmani janmanishare, bhavatad bhaktir, vaidaki dvaye. I don't want money, I don't want beautiful women, I don't want a position, I just want to serve you for your pleasure. Aš netrokštu nei pinigų, nei gražių moterų, nei pozicijos, tiesiog trokštų tarnauti tau. So this is my humble request to all of you. Taigi toks yra mano nuolankus prašymas visiems jums. We can change the world. Mes galime pakeisti pasaulį. But we don't change our own hearts first. Bet jei pirmiausia nepakeisim savo širdžių, then I don't think there's much chance we're going to change. Nemanau, kad bus labai daug šansų, kad pakeisim kitus. So I hope this gives you some little deeper internal thoughts about Radhiyatra. Tikiuosi, kad tai sukels jums gilesnių vidinių minčių apie Radhiyatros prasmę. Norėčiau čia sustoti. Ir maldauti atleidimo iš visų jūsų. Please don't be angry with me. Prašau, nepykite ant manęs. Because I'm sitting here in front of Bhakti Chaitanya Maharaj, who's my guru jana. Nes sėdžiu čia priešais Bhakti Chaitanya Maharaja, kuris yra mano guru jana. I'm afraid you might be a little annoyed with me. Ir bijau, kad jūs galit labai būti truputį manimi nusivylę. Galit galvoti, kas šitas niekšelis, kuris čia sėdi ir kalba. Norėtumėm klausytis iš Maharadžo. Prašau atleisti. Aš jūsų tarnas. I've heard it, I would say, attributed to Srila Prabhupada, if I put it that way. Aš, Maharadžas sako, aš pasidalinsiu vienu dalyku, apie kurį galbūt esat ir negirdėję, ir šį dalyką iš šios žodžius priskiria Prabhupadai. In other words, they say that Prabhupada said. Kitaip tariant, jie sako, Bhakti sako, kad tai sakė Prabhupada. That Krishna consciousness, our Krishna consciousness, movement, that Krishna consciousness is the development of a loving relationship with Krishna disguised as a process. Ir tai buvo pasakyta, kad šis Krishna sąmonės judėjimas, Krishna sąmonės procesas yra meilės santykių su Krishna puoselėjimas, kuris yra pasislėpęs, užsimaskavęs kaip procesas. I think I heard it first from Bhakti Charu Maharaj, may have said that, but anyway. Man atrodo, kad pirmiausia tai girdėjau iš Bhakti Charu Maharaja. It's a good one. Labai geras toks pasakymas. Thank you very much, Maharaj. And thank you all very much. Does anybody have any questions or comments? Ar yra klausimų arba komentarų? I think we maybe have time for one or two. Turim laiko vienam ar dviem. Anybody? Mataji? You speak loudly? Yes, thank you for lecture. I want to ask, one person, I distributed books and one person asked why we wearing these clothes. And I really didn't know what to answer. I said, okay, it's beautiful, or, oh, Prabhupada said this, or, okay, just, it's festival like this, but really I didn't know what to answer, so why? Yeah, but they ask you, why do you wear those clothes? And then we said, I don't know, they just told me to. Klausimas buvo apie tai, kodėl mes, jos matačiai paklausė, kodėl dėvė šitus drabužius ir jinai nežinojo, ką atsakyti. Ir Madhavananda Prabhu sako, kad mums užduoda tokį klausimą ir sakom, nežinau, tiesiog privertė atsirengti. So I think there are many, many answers could be given to that. You could have a whole seminar on that topic. Manau, kad šitą temą galėtumėm visą seminarą pateikti ir daug atsakymų. One simple answer is that this is some cultural dress from India.
Vienas paprastas atsakymas, kad tai yra kultūriniai drabužiai iš Indijos. And it helps me in my meditation of God, my service of God. Ir jie padeda man mano meditacijoje ir tarnystėje į Dievą. Because I'm not thinking about my body. Nes tuomet negalvoju, kad aš apie savo kūną. Whereas if a young lady is wearing a bikini, something she's thinking very much about her body. Nes jeigu, pavyzdžiui, mergina dėvi bikinį, tai tuomet jinai tik daug galvoja apie savo kūną. But Bhaktisiddhanta Saraswati, he's written in one letter, in one article in Sajjana Toshini. Tačiau Bhaktisiddhanta Saraswati tą kūrą Sajjana Toshini yra parašęs vieną straipsnį. He says that external people, they judge how great the religion is by how many followers are in it. Jisai pasakė, kad žmonės, tokie išoriški žmonės, jie sprendžia apie religijos didybę iš to, kiek jie turi pasiekėjų. And because they want to have more followers to show that we're the best, therefore they want everyone to dress the same way as them. Ir dėl to, kad jie trokšta turėti daugiau pasiekėjų, tai yra tokių pačių kaip mes, jie tikisi, kad jie dėvės tokius pačius drabužius. But we're not so attached just to dress. Tačiau mes nesame labai prisirišę tiesiog prie drabužių. Then why do we do it? Todėl, kodėl tada mes tai darome? I can give you two reasons. Galiu pateikti dvi reasons. One is because it pleased Srila Prabhupada. Viena yra ta, kad tai patenkina Srila Prabhupada. Second reason I'll give you is a little more shastric and philosophical. Antroji priežastis yra labiau šastriška ir filosofinė. In the 14th chapter, the 10th canto of Lord Brahma's prayers. Dešimtos giesmės, keturioliktam skyriui, kur yra viešpaties Brahma. Jisai šlovina Putiną. He says that Putana was a great demoness. Jisai sako, kad Putana buvo didi demonė. But because she dressed like a devotee, bet ji buvo apsirengusi kaip bhakta, she got to be at the position of Krishna's nurse. Pozicija kaip Krishnos auklė. Now I've read maybe 5 or 6 different commentaries on that verse. Esu skaitęs šiam posmui gal kokias 5 ar 6 skirtingus komentarus. All the acharyas say the same thing. Ir visi acharyas sako tą patį dalyką. Putana was a great demoness. Putana buvo didi demonė. But because she dressed like a devotee, she got the chance to serve Krishna. Bet dėl to, kad rengėsi kaip atsidavusi, gavo progą pasitarnauti Krishnai. And the acharyas also mentioned that Bakasura also got liberation. Ir acharyas taip pat mini, kad Bakasura taip pat gavo išsivadavimą. And the question comes, why did Bakasura get liberation? Ir tada klausimas kilo, kodėl jisai gavo jį? The answer is because Putana is his sister. Ir atsakymas dėl to, kad Putana yra jo sesuo. And because his sister dressed like a devotee. Ir dėl to, kad sesuo rengėsi kaip atsidavusi. Then he got liberation. Jisai gavo išsivadavimą. But then the question comes, why didn't he get the same kind of liberation as Putana? Tada klausimas kilo, kodėl jisai nebuvo išvaduotas tokiu pat būdu kaip Putana. Putana got service. Putana gavo tarnystę. And a place in Braj. Rajaya. But Bakasura just got impersonal liberation. O Bakasura tiesiog gavo impersonalų išsivadavimą. So our acharyas explained that Putana got personal service because she dressed like a devotee and Bakasura didn't. Ir tada Čarijos paaiškina, kad Putana gavo asmeninę tarnystę Krišnai dėl to, kad jinai rengėsi kaip atsidavusioji, o Bakasura negavo, nes nesirengė. So now, as they would say on the game shows, at least in America, time for the $64,000 question. Taigi dabar yra milijoninis klausimas, kaip sako žaidimuose. What was Putana's dress? Kokie buvo drabužiai? And the answer is, it doesn't say. Ir atsakymas tas, kad nėra pasakyta. But we know what Srila Prabhupada liked. Bet žinom tai, ką mėgo Srila Prabhupada. So for us it's a no-brainer, it's very simple. Taigi mums netgi nereikia per daug smegenų sukti. For us a devotional dress means we want to please Srila Prabhupada. Taigi mums atsidavusiųjų drabužiai reiškia, kad mes trokštame patenkinti Prabhupada. Based on this verse in the 14th chapter of the 10th canto, if you dress in a way that may please Srila Prabhupada, if that's all you do, even if you're a demon, you may get service to Krishna in Vrindavan after you leave your body. Taigi remiantis šitų posmų iš 10 giesmės 14 skyriaus, galima sakyti, kad net jeigu jūs būsite demonas, bet ir nieko daugiau nedarysit, tiesiog dėvėsit vaišnaviškus drabužius, jūs galite gauti šansą pasitarnauti Krišnai Vrajoje. Tai gana gera priežastis. Okay, anybody else? Dar klausimų? Mataji. Čia kalbant apie meilę, galbūt tą meilę santykį bakti galėtų tarpusavėje geriau vystyti ir
rodyti daugiau meilės kitiem visom gyvom esybėm, jeigu jie rodytų daugiau meilės Krišnos mylimiausiams gyvūnams, kurie taip pat yra asmenybės, mūsų motinos taikaliams. Man atrodo, dabar jie per mažai yra atrodama dėmesio, meilės ir tiesiog jaučiam. It's more like a question, but also like expressing mood and commentary. Mataji is saying that maybe devotees would be more affectionate towards each other and towards other people if they were more affectionate to Krishna's most favorite animals, which are cows. Mm. And she feels that it's not very much expressed. Sadhu, sadhu. Especially three things. Trys dalykai. We should love the cows. Mes turime mylėti karves. We should love mothers. Turime mylėti motinas. Children. Ir vaikus. We should love Giriraj Govardhan. Turėtume mylėti Giriraj Govardhan. Ir ką visi šie dalykai turi bendro? Labai paprastas dalykas. They're very selfless. Jie labai paprasti, labai nesavanaudiški. Children are very, very simple. Vaikai ir motinos yra nesavanaudiški ir paprasti. We should appreciate those qualities. Taigi mes turėtume vertinti šias savybes. Krishna appreciates those kind of qualities. Krishna vertina šias savybes. Very nice, thank you. Labai nuostabus komentaras. Anybody else? Dar kas nors? Rosie? Why Mahaprabhu told on Radhayatra Jagannath name? Because you started about this topic, but not finished. Okay, maybe I wasn't clear enough. Sako, pradėjote temą, užsiminėte apie tai, kad Čaitanya Mahaprabhu kreipėsi į Džaganatą kaip Džaganatą, bet nepaaiškino pakankamai. Why did Čaitanya Mahaprabhu address Džaganatą as Džaganatą? Taigi, kodėl viešpa Čaitanya kreipėsi į Džaganatą kaip Džaganatą? Kodėl jisai nesako, Vrindavan Bihari, Radhakant? Paidom, let's go. Eime atgal į Vrindavaną. Why did he speak like this? Kodėl jisai taip nekalbėjo? Because this is in the mood of the gopis, Parokshavad. Nes tai būtų toks kalbėjimas gopių nuotaikoje. That name Jagannath is not the name that's close to his heart. Ir tas Parokshavad, kai sakoma Jagannatha, tai nereiškia, kad Jagannatha yra labai artimas širdžiai. Jai Shama Sundar, Jai Jagannatha. Jos sako, tuo pačiu sako Jai Shama Sundar, Jai Jagannatha. You're acting like Jagannath. Tu elgiesi kaip Džaganatha. We want you as Shama Sundara. Tačiau mes tavęs norime kaip Shama Sundaros. We're not happy with you being God and acting like a big person. Mūsų netenkina Dievas kaip didis žmogus, didis vienybė. We want you in your very sweet mood in Vrindavan. Mes norime tavęs labai tokio saldžio nuotaiką Vrindavanoje. So we should understand this. Taigi turėtume tai suprasti. It's a wonderful thing. This is why people don't like organized religion, mechanical religion. Nustavus dalykas, tai būtent dėl to žmonės mėgsta organizuotos religijos. Visi norime turėti tokį kaimą savo širdyje, tą vietą Dievui. So in Jagannath Puri there's a kind of tension there. Taigi Jagannatha Puri yra tokia tarsi įtampa. Because the mechanical, organized religionists have kidnapped Krishna. Nes mechaniška organizuota religija pagrobė Krishna. And they're trying to claim that he belongs to them. Ir jie bando teikti, kad Krishna jiems priklauso. We want to kidnap him and take him back. Bet mes norime pagrobti jį ir grąžinti atgal. We want to rescue him. Mes norime jį išgelbėti. And bring him to the village of our hearts. Ir grąžinti į savo širdžių kaimą. Where he belongs. Kur jis ir priklauso. Okay. Anything else? How would you introduce to new people Jagannath? How would we introduce Jagannath to new people? To new people. Kaip pristatytumėt Jagannathą naujiems žmonėms? Well, there's no hard and fast rules. Nėra labai griežtų taisyklių. You may have heard how Indrajumna Maharaj sometimes does so in South Africa. Jūs galbūt girdėjo, ką Indradiumna Maharajas Pietų Afrikoje daro. He says, in this festival we have a black guy, we have a white guy, we have a yellow girl. Jis sako, šiandien festivalį mes turim juodą vyruką, baltą vyruką, geltoną mergaitę. Because this festival is for everybody. Nes šis festivalis visiems. Very simple. Labai paprastas. Well, you may see
something a little more philosophical, but it depends on how long they're going to listen. Arba galima pasakyti kažką labiau filosofiško, bet priklauso nuo to, kiek tie žmonės pasiryžę klausytis. I heard one devotee, he said that, that Jagannath means God with glasses on. And why is he wearing glasses? Because we're so insignificant that he wants to see us. He's very, very kind. Now, I have to tell you honestly, I haven't read that in any shastras. Why not? If people think, oh, this is God wearing glasses so he can see me. Jeigu žmonės galvos, kad, o, čia Dievas, kuris su akiniais, kad mane pamatytų, then it'll have some good result. Galbūt tai turės gerų rezultatų. Okay. Anybody else? Dar kas nors? I think we should finish. Prabhuji? Prabhu, скажите, почему вот понадобилось целый год преданным близким Господа, чтобы выйти на улицу? The question, why the close devotees of Lord Gauranga in Navadvipa, they needed 1 year to chant in the inner circle, and only after that they came to preach. Oh, nice. Klausimas apie tai, kodėl artimi viešpaties Čaitanjos Bhaktai jiems reikėjo netgi visų metų, kad ten dar atliktų kirtaną, o ne kodėl ne iš karto jau pamokslauti. That kirtan in the house of Srivas Thakur for 1 year, there was a sign on the door, huh? Probation shade. Bideshi probation shade. Outsiders not allowed inside. Tame kirtane Srivasas Thakuras namuose buvo ant durų užrašas, kad nepageidavimai pašaliniai. There's an internal reason and an external reason. Yra išorinė priežastis tam ir vidinė. His internal reason is that Sri Chaitanya Mahaprabhu wants to relish very deep ecstatic kirtan with close associates. Vidinė priežastis ta, kad Viešpats Chaitanya norėjo mėgautis labai giliais ir ekstatiniais kirtanais su savo artimais atsidavusiais. His internal reason is for himself. His internal reason is for himself. Šita vidinė priežastis yra jam pačiam. And his external reason is for us. Tačiau išorinė priežastis yra mums. To teach us that we should go out and have Rathiyatra and do Harinam every day. Kad pamokytų, kad mes turime eiti į gatves ir daryti Rathiyatra kiekvieną dieną. But we should also have Bhagavatam classes like this. Tačiau turėtumėm turėti Bhagavatam paskaitas kaip ši. We should also have some retreats with just devotees. Turėtumėm turėti retritus tik tai bhaktams. So that we can go very deep and have very heartfelt kirtan. Kad galėtumėm labai pasinerti ir turėti širdimi pajaustus kirtanus. Many things could be said. So daugybė dalykų gali būti pasakyti, tai labai trumpas atsakymas. Okay, I want to stop this. Somebody was asking me before we came in if we had magazines for other devotees. We do have some copies, and if you see this nice lady over here by the tripod, that's Krishna Kumar. See the magazines. And if you're nice to her, she might allow you to take a magazine for some price. I don't know what it might be. Sako, kad prieš paskaitą manęs klausė apie žurnalus, tai mes vis dar jau turime, ir jeigu pamatysite šią nuostabią matadžią, prie trikojo, jinai turi tų žurnalų, galite kreiptis. I would like to give all of you this a very quick reflection from myself about the Shiatra also. Noriu tiesiog labai tokiu trumpu įspūdžiu apie šią jatrą pasidalinti. This Lithuanian yatra is one of the most famous yatras in the world. Devotees appreciate it all over. Ši lietuvių jatra yra viena iš žymiausių jatrų visame pasaulyje, bhaktai ją labai vertina. You're all very special devotees. You've done such a wonderful job. Jūs visi esate ypatingi bhaktai, kurie daug nuostabių dalykų padaro. The preaching here is just amazing. Pamokslavimas čia tiesiog nuostabus. And you're famous for that preaching. Ir jūs to pamokslavimo įžymus. My humble hope is that in the future you become even more famous for being the most loving yatra. Tačiau mano nuolanki tokia viltis yra, kad jūs ateityje būsite įžymus ne tik tai tuo, bet ir kaip pati labiausiai mylinti jatra.
Thank you all so much. Srila Prabhupada ki jai. Jagannath Balare Srimati Subhadramaye Sudarshanju ke. Shri Jagannath Rath Yatra Mahamahotsava ki jai. Shri Vrindavan Dham ke. Premanande. Vanchakopadarubhyascha Kripasindubhyeva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo.